Tiesa yra svarbu. Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, mes sveikinamės YouTube kanale, Patreon paskyroje, Facebook socialiniame tinkle, na ir visur, kur aš pasidalinsiu šitą nuorodą. Tai yra viešas epizodas, savaitgalį mano Patreon darbdaviams liko mano valandinis epizodas, tai ačiū labai visiems patronam, jūsų dėka visą tai gali vykti. Na, o visiems kitiems galiu tik pasakyti, jūs irgi man galite labai padėti, jeigu prenumeruosite kanalą, pasidalinsite šituo epizodu, paspausite patinka, parašysite komentarą, paspausite varpelį, nes tada jūs gausite informaciją apie mano naujus epizodus, kai tik jie pasirodys. Na, jūs patys matote, kad tai dažnai būna labai įvairių laikų, ne visą laiką galiu prognozuoti, kokiegi surprizai manęs laukia. O šį kartą, grįždamas iš interviu, radau naują staigmeną ir ta staigmena yra štai tokia. Naujas popierių pundas ir tai yra vėlgi naujas ieškinys. Tai labai trumpai, tikrai nebevarginsiu jūsų teisinę informaciją, bet jokių būdų, kaip sako Švinius advokatas, tai nėra slep. Jeigu būtų toks ketinimas, noras padaryti strateginius ieškinius prieš Skirmantą, tai būtų galima daryti taip. Šitie du ieškiniai apima 11 epizodų, ar ne? Tai buvo galima skaidyti, padaryti 11 bylų, ar ne? Turėti 11 atskirų procesų. O dabar kol kas procesai prieš mane yra 3, visi iš esmės apie tą patį. Kiek jų bus finale, aš neįsivaizduoju. Aš suprantu, kad turbūt net ir Švinius advokatai, kai teikė pirmą ieškinį, net sapne nesapnavo, kad taip gali būti, jog teismo vadovybė, Vilniaus apylinkės teismo vadovybė leistų nes nejungti tiek daug procesų. Tai fiziškai šiandien, na, jūs pamatysite, kokie kliedesiai yra čia, bet fiziškai aš esu situacijoje, kai aš praktiškai nebegaliu kurti jum turinio, vat galiu tik tai tokiais dalykais dalintis, man tiesiog reikės vien tik tai ruoštis teismo posėdžiam, juose dalyvauti, kalbėtis, na ir žiūrėti, kaipgi čia išvengti sankcijų ir panašių dalykų, ar ne? Nes kita pusė samdosi ne po vieną, o čia po du advokatus, ir šį kartą kita pusė nėra Švinius, o tai yra Lietuvos futbolo federacija oficialiai. Taip kad visi, kurie klausė, ar Švinius savo ir Tomas Danilevičius savo garbę savo mundurą skalbė futbolo federacijos pinigais, dabar jau galiu atsakyti oficialiai ir nebejotinai, tai yra Švinius kreipėsi ir pats kaip fizinis asmuo, tačiau čia yra klausimai susiję su juo ir pats svarbiausias dalykas tai yra klausimai, kuriuos jau buvo iš esmės atsakyta, tai yra prieš pusę metų Tomas Danilevičius, Lietuvos futbolo federacijos prezidentas, vėlgi naudodamas Lietuvos futbolo federacijos pinigus, pradėjo teisinį, galbūt ne teisminį, o teisinį procesą prieš mane. Na, pasinaudodamas advokatu Algimantu Šindeikiu, tada mes nukeliavome iki Visuomenės informavimo etikos asociacijos, kurie atsisakė tenkinti futbolo federacijos reikalavimus. Tomas Danilevičius dėl to labai apgailestavo, tada praeina vėl kažkiek laiko ir analogiški reikalavimai man atsiunčiami iš jo kaip iš fizinio asmens. Jis jau nebepasirašo kaip ten federacijos vardu ar panašiai, jisai pasirašo, kad tai yra tiesiog Tomas Danilevičius ir be jokios abejonės, tai yra absurdiški reikalavimai meluoti. Ir jisai dabar atsiunčia jau kaip futbolo federacijos, kaip futbolo federacija, ar ne, pasirašo vėlgi tas pats Tomas Danilevičius, bet tai jau yra advokatų kontoros raštas, vėlgi kažkodėl samdomi ne vienas, o du advokatai, tai iš viso jūs galite paskaičiuoti, kad kita pusė, turint galvoje, kad Švinius yra futbolo federacijos vykdomajame komitete, yra ekonomikos ir finansų komiteto pirmininkas, kita pusė jau 5 advokatus įjungė šitą procesą. Na, man tenka versti su kol kas vienu advokatu, aišku, jisai turi savo komandą, tai yra Karolis Rugys, beje, aš jį noriu pasveikinti konstituciniam teisme laimėjus labai svarbią precedentinę bylą. Nes dabar mes jau tikrai žinome, kad jeigu kažkas mums skyrė administracinę nuobaudą ir jinai buvo skirta neteisėtai, mes keliavome į teismus ir tai rodėme, valstybė mums privalo atlyginti teismo išlaidas. Anksčiau taip nebuvo. Bent jau tai nebuvo patvirtinta konstituciniam teisme. Dabar, vėlgi to paties Karolio dėka, aš labai džiaugiuosi, kad mes esame labiau apsaugoti ir apginti. Kad mes laimėsim šitą procesą, aš neturiu jokios abejonės. Jūs tiesiog išgirsite, kas tai yra per kliedesiai, bet aš tiesiog noriu, kad jūs suprastumėte, jog tikslas nėra
laimėti kitos pusės. Kitos pusės tikslas yra mane užtampyti tiek, kad aš tiesiog, na, nebeturėčiau nei jėgų, nei laiko, nei noro dar kažką apie juos kurti, rašyti, kalbėti ir panašiai. Taigi, oficialu, tai yra jūsų visų gerbiami Lietuvos piliečiai, futbolo mėgėjai, futbolo bendruomenė, tai yra jūsų visų pinigais atsiųsti man reikalavimai, dviejų advokatų, didelės advokatų kontoros, kam jie reklamuoti, ir aš jums tiesiog galiu pasakyti, ko iš manęs prašoma ir reikalaujama. Tiesiog tam, kad jūs suprastumėte. Ar ne, kur nukeliavo jūsų pinigai, kurie galėjo keliauti, nežinau, vaikų ruošimui, treneriam ir kam tik tai nori futbole, bet jie nukeliauja štai į advokatų kišenes. Taigi, prašymas yra toks. Yra keturi teiginiai, kuriuos yra reikalaujama paneigti. Pirmas teiginys yra štai toks. Futbolą Lietuvoje visą laiką valdė banditai ir dabar valdo. Tai tiesą pasakius, aš jau apie tai daug kartų kalbėjau ir aš nežinau, ką čia reikėtų paneiginėti, aš neįsivaizduoju, ką darys teismas, nes ne tik aš, o visi, kas kalba apie futbolą, apie tai kalba labai seniai, kad didžiausia problema Lietuvos futbolo yra, kad jis yra nuolatos siejamas su kriminalu. Kiek kartų esate teistas? Prašau. Kiek kartų esate teistas? Nu, aš tokių dalykų neskaičiuoju, žinot. Visos sąstatys buvo valdomas vien jų. Kiekvienam mieste buvo realūs valdytojai futbolo, kurie buvo susiję su kriminaliniu pasauliu. Nebuvo, turbūt, nei vienos apskrities, kur būtų futbolas nebuvo susijęs tuo metu. Ir jūs tos epitetus ir aprašot. Tai jeigu jūs norėtumėt prisidėti prie futbolo įvaizdžio, jūs nerašinėtumėt tas senas nusibodusias ryškiai istorijas. Jie jaučiasi teisūs, jie gyvena tokiam mažam savo burbule ir kur... Jiem nesuprantamas tas visuomenės puolimas, jie galvoja, kad dėl to, kad ten 95% turbūt futbolų besidominčių žmonių mano, kad tai yra blogai, o jų nuomonė, kad Malžinskas, Malinauskas, tokios laidos kaip mūsų, taip, kitų taip. Kolegų, kad mes juodinam tą futbolą. Taip. Tai tą patvirtino ir buvęs futbolo federacijos prezidentas Liutauras Varnavičius man duodamas interviu, kaip vyko susitikimai, kuriuose buvo ir Vilniaus brigados atstovai, kaip po jo Julius Kvedras buvo siejamas su Kauno daktarais, turėjo pravardę Lelika, apie tai galima pasiskaityti, jam pačiam Varanavičiu teko važinėti su tarti su Šiaulių princais, jis ten pasako apie karedą ir taip toliau. Ir dabar lygiai taip pat mes turime tą pačią situaciją, kai mes turime Lietuvos futbolo federacijos vykdomajame komitete du asmenys, kurie yra sėdėję kalėjime. Oi, tu nebūktų durnas, niekas nepasikeitė ir nepasikeis. Tai sakyti, kad ne, niekaip kriminalas nedalyvauja Lietuvos futbolo valdyme, tai yra mano galva, na tai tu negali to sakyti, yra melas, tai būtų absoliutus melas, mane per teismą bandoma priversti meluoti, aš aišku to nedarysiu. Antras teiginys, ne futbolo federacijos prezidentas ir ne kas kitas, o būtent Švinius tvarko visus reikalus Lietuvos futbolo pasaulyje. Tai vėlgi mes galime čia pasitelkti to paties, pavyzdžiui, portalo Delfi apklausą, kur buvo renkami įtakingiausi sporto žmonės. 2019 metais paskutinį kartą Delfi rinko įtakingiausius Lietuvos sporto atstovus, paskui ta rubrika buvo pakeista, man atrodo, į visuomenininkus ar panašiai, sporto atstovų išskirtų jau nebebuvo. Bet 19 metais aukščiausiai šioje rubrikoje, ir mes pasižiūrėkime, kad tai yra įtakingiausiųjų balsai, tai yra žiniasklaidos atstovai, visuomenininkai, politikai, sporto atstovų balsai, ar ne, balsuoja ne šiaip žmonės, o tie, kurie yra išrinkti kaip ekspertai, yra apklausti Delfi. Na ir mes matome, kad aukščiausiai šitoje apklausoje esantis žmogus yra, na žiūrėkim, Skarbalius, mes matom Tomas Danilevičius 44, yra Arūnas Pukelis 43, jisai surenka 15 balsų, Tomas Danilevičius surenka 14 balsų. Aukščiau už jį Lietuvos futbolo nei trenerių, nei žaidėjų, nei federacijos atstovų nėra. Ir tiesiog galima pasakyti ir konstatuoti, kad net ir ekspertai mano, kad Švinius futbole yra įtakingesnis ir bendrai Lietuvos sporte yra įtakingesnis negu Tomas Danilevičius. Man būtų labai įdomu suprasti, kaipgi aš turėsiu įrodinėti nuomonę, kuri sutampa su daug ekspertų apklaustų nuomonę, ar man iš tikrųjų reikės dar kažką papildomai įrodinėti. Na, tiesiog akivaizdu, kad ir čia Lietuvos futbolo federacija tiesiog stengiasi mane užtampyti po teismus, žinodami, kad jie pralaimės. Gerai, nekalbėkim taip daug, keliaukim toliau. Trečias teiginys, kurio
prašoma, kurį prašoma paneigti, jisai, turima galvoje Švinius, sugebėjo po savimi pasiglemžti futbolo federaciją. Iš esmės tai yra lygiai ta pati tasa minties, apie kurią ir buvo kalbėta, tai mes ir kalbėjom, kaip atėjo Švinius į futbolo federaciją, kaip jisai įsitvirtino Tauragėje, buvo to paties Pauliaus Malžinsko, buvusio vykdomo komiteto nario pasakojimo apie pačius įvairiausius fiktyvius darinius, balsavimus. Sukuriami kažkokie nariai, futbolo klubas, suktukas. Tik pažiūrėk, turi humoro jausmą. Realus pavadinimas, egzistuojantis tik popieriuje, tie nariai tampa Tauragės apskrities federacijos nariais ir Arūnas Pukelis laimi prezidento rinkimus. Kartu su Švinimi ateina Buzas, taip pat su juo siejamas, kaip ir sakau, sėdėjęs. Ir na, visi kaip ir laikosi tų pandeminių nurodymų ir visa kita. O štai mes matome, kad na, Žydrūnas Buzas atkeliauja į rungtynes ir dar ne tik paprastai atkeliauja, bet dar ir savo ramiai sėdi tribūnose be kaukės, nedėvėdamas jos. Na ir tikrai pasirodė tokia įdomi situacija, pačiam teko lankytis tose rungtynėse ir atrodo ten, kur žurnalistų buvo išskirtos tos vietos, aplinkui prigužėjo, na net nežinau kokia, apie 30 turbūt žmonių iš Dainavos pusės, na daugelis net nelabai suprantu, kuo ten susijęs su klubu, bet matyt galbūt labai didelė komanda. Aš dėja jau neradau niekur, kokių sankcijų gali sulaukti Buzas, o sankcijos, žinom, gali būti įvairios ir suspendavimas, pavyzdžiui, kaip VK nario, nes, na, palyginus, kokį dabar pažeidimą padarė Buzas ir kokį padarė Paulius Malžinskas, kuris buvo suspenduotas ten 100 kartų iš eilės, tai, na, net lyginti negali. Ir man dar vienas aspektas dabar paaiškėjo, pavyzdžiui, kad, na, ne, Žydrūnas Buzas yra oficialus Dainavos asmuo, pasirodo. Tai kaip buvo sprendžiamas klausimas, ką paimti ją lygą, Jonavą, kuri sportinių principų pateko į ją lygą, ar Dainavą, kuri sportinių principų nepateko. Kaip ten buvo balsuojama VK narių, ne? Ar Buzas nusišalino nuo to klausimo, ar jis pasakė, kad jos sūnus Dainavai žaidžia. Jeigu Jonava turėtų tokius teisininkus brangiai apmokamus kaip LFF, paduotų sporto arbitražą, oi neaišku dar kaip baigtųsi, nes kaip paaiškėjo tokie dalykai, na, kas sprendė, kas balsavo ir taip toliau. Kur visą laiką jūsų opozicionieriai visą laiką opozicionuojat. Ne aš pabaisa, o tu. Tu ir visos tos pasakų šiukšlės, kurios nuodė mano tobulą pasaulį. Ateina ten tokie žmonės kaip Bondauskis ir kiti. Prisiminkite vėlgi Dagilių istoriją, ar ne, dabar vienas iš jų yra viceprezidentas Lietuvos futbolo federacijos, bet jie yra minimi byloje ir straipsniuose, vėliau aprašantas bylas Aurelijos Rusteikos, topų centro savininko, kur ten jam Švinius grasina mirtimi ir galų galia teismas priima sprendimą, kad yra savivadžiavimas, na, apie tai galite pakankamai daug pasiskaityti. Tai vėlgi, neįsivaizduoju iš viso, ką reikėtų paneiginėti. Tai yra dalykai, kurie pirmas dalykas, taip, aš galiu remtis, kad tai yra nuomonė, bet ta nuomonė yra pagrįsta konkrečiais realiais faktais. Ir tokią nuomonę, be jokios abejonės, aš manau, turi bet kas, kas yra bent šiek tiek susipažinęs su futbolo realijomis Lietuvos, kam tai rūpi ir kas nėra maitinamas futbolo pinigais ir ne, už tuos pinigus neužsimerkia, kalbant apie teisybę. Svarbiausia optimizmas, taip, pozityvus mąstymas. Taip. Na ir taip pat yra kalbama, žodžiu, visi šitie dalykai, kurie buvo paminėti, čia dar prašoma, kad būtų, žodžiu, patalpintas mano epizodas, kuriame aš taip paneigiu neribotą laiką YouTube paskyroje ir šitie teiginiai būtų pašalinti iš mano YouTube epizodų. Tai aš net nežinau iš tikrųjų, ką pridurti, aš tik tai galiu pasakyti vieną paprastą banalų dalyką. Tai yra, jūs prisimenat, mes kalbėjom apie Paulių Malžinską. Tai Paulius Malžinskas kažkada vadovavo didžiausiai Lietuvos futbolo federacijos regioniai federacijai, Vilniaus apskrities futbolo federacijai ir jisai tuo metu, kai įvyko pažeidimas, jisai kandidatavo ir į Lietuvos Respublikos Seimą, ir į Lietuvos Respublikos futbolo federacijos prezidento poziciją. Tai yra, jis buvo vienintelis oponentas ir konkurentas Tomui Danilevičiui, jeigu jūs prisimenat. Atsikapstėt kažkokias tai senienas, praeitis, kažkur tai kažkieno tai. O jūs nenorit pasižiūrėti savo praeitį? Jūs nenorit pasižiūrėti savo praeitį, kai būdavo, pasakysiu grubiai tiesiai šviesiai, kai buvo įmami vokeliai ir nusprendžiamas rungtynių baigtis? Dėl šitų nepagristų kaltinimų Paulius Malžinskas kreipėsi į teismą. Ir teisme, be jokios abejonės, vykdomojo komiteto nariai, Lietuvos futbolo federacijos nariai, vienas konkretus narys,
Jisai, aš kalbu apie Žvingilą, jisai pralaimėjo. Jisai pralaimėjo dėl to, kad jis ten metė kaltinimus, kad neva tai Paulius Malžinskas, būdamas teisėjų, elgėsi neskaidriai, nesąžiningai ir panašiai. Bet niekaip to negalėjo pagrįsti, juo labiau, kad tai išsakė labai aiškiai kaip kaltinimą būtent rinkimų metu. Aš tik tai priminsiu, kad Paulius Malžinskas nėra siejamas su kriminalu, jisai nėra teistas, jisai dirbo kažkada vadovybės apsaugos departamente ir tai vyksta, įsivaizduokit, tai vyksta Seimo rinkimų metu, kuris yra kandidatas ir LFF prezidento rinkimų metu, kuris yra kandidatas. Teismas pripažino, kad jo teisė buvo pažeista, kad futbolo federacijos atstovas melavo ir įsivaizduokite, kiek jam buvo priteista. 500 eurų. Tai yra 500 eurų turi sumokėti jį apšmeižęs asmuo. Na, mano galva iš tikrųjų tai pasako labai daug, kai mes kalbam, kad Švinius iš manęs reikalauja 120 tūkstančių. Ir kai ateini su štai tokiu ieškiniu ir kai tu duodi vieną ieškinį, antrą ieškinį, kai po tavęs ateina futbolo federacija su ieškiniais ir tai tęsiasi nuolat, man atrodo, kad visiškai akivaizdu, jog tai nėra joks teisingumo siekimas. Akivaizdu, kad be jokios abejonės teismai greičiausiai priims sprendimus, kurie bus palankus persekiojimui pusiai ir aišku, jokių 120 tūkstančių nesisapnuos pukeliui, bet tas procesas, kol aš nueisiu iki galo, kol mes prasuksim visas instancijas, jisai tęsis labai ilgai, jisai gali tęstis metų metus. Ir už tai aš tiesiog noriu atkreipti dėmesį, aš nežinau, kokiais žodžiais reikėtų kalbėti, kad būčiau išgirstas teismuose, bet tai, kas šiuo metu vyksta, ar ne, aš pirmiausia kreipiuosi visuomenę, tai yra bandymas iš mūsų visų atimti teisę ne tik tai žinoti, ne tik tai išgirsti informaciją, bet ir kalbėti, reikšti savo poziciją. Aš esu videoblogeris, tai yra mano videoblogas savo YouTube kanale. Pukelis gali susikurti lygiai tokį patį kanalą, Tomas Danilevičius gali susikurti savo kanalą, jie gali lygiai taip pat išsakyti savo kažkokias mintis, ar ne, bet aš, remdamasis labai konkrečiais faktais, lygiai taip pat apie sąsają su nusikalstamu pasauliu, liudijimais buvusių vadovų Lietuvos futbolo federacijos, pasiremdama žurnalistų surinktą informaciją, aš pateikiu savo nuomonę ir už tai aš dabar esu tiesiog natampamas per teismus tiek, kiek yra įmanoma ir aš matau, kad procesui galo nebus. Tai aš to nebijau, bet aš tik tai noriu pasakyti, kad tai tampa sisteminė yda. Į tai atkreipė dėmesį Seimas, yra sukurta darbo grupė, kalbant apie strateginius ieškinius, bet aš manau, kad jeigu teismai į tai žiūrės, na, pro pirštus, jeigu teismai iš tikrųjų sakys, kad žino, tai yra normali praktika ir ką iš čia purkštuoja, aš manau, kad mes visi turėsime labai rimtai bėdų. Kaip mes galime tuos klausimus spręsti, aš jau atsakiau, yra įkurta viešoji įstaiga, tiesa yra svarbu, šitų pinigų mes nenaudojame savo video kūrybą ir panašiai, bet tai yra įstaiga, kuri iš principo bus skirta tam, kad mes galėtume naudoti mums skirtas lėšas būtent teisiniam veiksmam savo gynybai, jeigu reikia iš tikrųjų gynybai ir kitų asmenų, kurie į mus kreipsis, o tokių asmenų jau dabar yra ir ne vienas, kai yra žmogus persekiojamas už komentarą, kai yra žmogus persekiojamas už viešą pasisakymą, už savo kažkokią poziciją ir taip toliau. Na ir galų gale mes tai galėtume panaudoti kaip instrumentą, na, nebūtinai gintis, bet kai kuriais atvejais ateiti ieškoti tiesos, nes dažnai tai irgi yra teisminis kelias, labai dažnai tam reikia resursų. Be jokios abejonės, tie resursai, kurie yra šiuo metu mano Patreon paskyroje, jie yra paskirstyti mūsų komandai, aš labai džiaugiuosi, kad prie tos komandos prisijungia nemažai žmonių, nei vieno iš jų aš ten labai neįkalbinėjau, tikrai visi atėjo patys norėdami, patys galvodami, kad tai iš tikrųjų yra perspektyvu, aš pats neturiu jokių tikslų uždirbti iš šito kanalo, mano tikslas yra taip, kiek man reikia, mano dabar atlyginimas oficialus, tą gali visi įsikalti savo galvą ir žinoti, yra 2000 eurų, toks pats, kaip buvo mano patarėjo atlyginimas, visa kita keliauja kanalui, tai yra žmonėm, jų atlyginimam, kažkokiai įrangai papildomai pirkti, mokesčiam aišku ir taip toliau ir panašiai. Tai jeigu tol, kol mes turėsime jūs, patronus, tol mes galėsime tai daryti, kai negalėsime, aišku, mūsų komanda mažės trauksis, o galbūt ir iš viso mūsų nebeliks, taip man reikia apmokėti ir advokato išlaidas, ir jos yra iš tikrųjų didelės, taip man reikia samdyti, nežinau, buhalterius ir pačius įvairiausius dalykus iš tikrųjų daryti. Finalas yra toks, aš galiu tik tai pasakyti, jog mes nepasiduosim. Aš visiškai nematau jokios prasmės nuleisti rankų. Tai mane dar labiau motyvuoja ir man įdomu iš tikrųjų, kiek šitas absurdas tęsis. Iki kokio lygio mes nueisim. Tai yra, jeigu iš tikrųjų jau dabar yra trys
iš vienos pusės pateikti dėl tų pačių epizodų ieškiniai. Pirmas dalykas, aš matau, kaip jiem dėl tų epizodų skauda, kai kažkas pradeda iš tikrųjų nebijoti ir apie tai kalbėti. Ir pats svarbiausias dalykas, kad apie futbolo federaciją aš net nepradėjau kalbėti. Tai yra dalykai, kurie buvo minimi nuolatos tų pačių žurnalistų. Kiekvienas iš jų turbūt, nežinau, po ne vieną straipsnį yra parašęs apie tai, kokiu būdu jie tikisi laimėti šitą teismo procesą, aš tiesiog neįsivaizduoju. Tai yra tiesiog bandymas mane gąsdinti, bandymas mane spausti ir nieko daugiau. Sakyti melo be kovos aš tikrai nesutiksiu, jeigu mane įpareigos tai padaryti teismas, vėlgi tai bus konkretus teisėjas, konkretus vardas, konkretus pavardė, konkreti pavardė ir tai bus labai aiškiai jo sprendimas, mes tą turėsim labai aiškiai suprasti. Teisėjas, kuris priima sprendimą, jisai po juo pasirašo. Ir jeigu kažkuris teisėjas sakys, kad žiūrėkite, niekada nebuvo Tauragė organizuotos nusikalstamos grupės, Arūnas Pukelis Švinius yra nepriekaištingos reputacijos verslininkas, o Lietuvos futbolo federacija niekada nebuvo susijusi su nusikaltėliais. Valio, tai yra jų sprendimas, aš turėsiu tokį sprendimą vykdyti, aš rasiu formą, kaip tai be jokios abejonės įvykdyti, na, bet mes, man atrodo, pasidarysim visi išvadas, kas laimi, ar iš tikrųjų tiesa triumfuoja teismuose, ar vis dėlto mes turime situaciją, kai negali kalbėti akivaizdžius dalykus, nes tu būsi sudaužytas, sutriuškintas, nežinau, iš tavęs bus prisiteisti šimtai tūkstančių, kosmosas ir nežinau, aš manau, kad niekas nenorės gyventi tokioje valstybėje. Net ir tie, kurie dabar kritikuoja mane, ten bando iš manęs tyčiotis ir taip toliau, net ir jie bijos gyventi tokioje valstybėje. Tokioje valstybėje norėtų gyventi tik tai Švinius, netgi tas pats Tomas Danilevičius, aš manau, kad nenorėtų gyventi tokioje valstybėje, kur už vieną arba du sakinius kažkas gali prieš jį suorganizuoti slepus ir ten ateiti penki ieškiniai ir jis nebeišlystų iš teismų, negalėtų niekur važiuoti, nieko daryti, nes jis būtų tiesiog pririštas prie šitų teismo posėdžių. Aš manau, kad jam pačiam smegenų pakanka tai suvokti, bet nepakanka moralės, kad to nedaryti. Tai tik tiek, ačiū labai, buvo smagu, iki. Tiesa yra svarbu.